Sveiki visi! Tai AUTODOC autodalių keitimo vaizdo pamokos. Įrankiai, kurių jums reikės keitimui. Nepraleiskite mūsų naujų įdomių vaizdo įrašų. Tiesiog nepamirškite paspausti mygtuką prenumeruoti ir varpelio simbolį. Naujus vaizdo įrašus mes publikuosime kiekvieną savaitę. Daugiau informacijos rasite vaizdo įrašo aprašyme. Autodalis jūs galite įsigyti mūsų tinklalapyje, pasinaudoję žemiau esančiomis nuorodomis.
mano prekė. Visos nuorodos aprašyme. Padėkite mums tobulėti, palikite savo komentarus. Dėkojame, kad žiūrite mūsų vaizdo įrašus. Spauskite patinka ir dalinkite su draugais, jeigu jums patiko šis vaizdo įrašas. Geros dienos! Sekite mūsų socialiniuose tinkluose. Mus galite rasti Instagrame, Facebook'e ir Twitter'yje. Visos nuorodos aprašyme.